Iš Evangelijos pagal Joną. Jėzus kalbėjo: aš gerasis ganytojas. Geras ganytojas už avis guldo savo gyvybę. Samdinys neganytojas, kuriam avys nesavos. Pamatęs sėlinantį vilką, palieka avis ir pabėga. O vilkas puola jas ir išvaiko. Samdinys pabėga, nes jie samdinys jam avys nerūpi. Aš geras ganytojas, aš pažįstu savasias ir manosios pažįsta mane. Kaip mane pažįsta tėvas ir aš pažįstu tėvą. Už avis aš guldau savo gyvybę ir kitų avių dar turiu, kurios ne iš šios avidės. Ir jas man reikia atvesti. Jos klausys mano balso ir bus viena kaimenė, vienas ganytojas. Tėvas myli mane, nes aš guldau savo gyvybę, kad ir vėl ją pasiimčiau. Niekas neatima jos iš manęs, bet aš pats ją laisvai atiduodu. Aš turiu galę ją atiduoti, ir turiu galę vėl ją atsiimti. Tokį priesaką aš esu gavęs iš savojo tėvo. Girdėjote viešpatį žodį. Garbė Jėzui Kristui, brangus broliai seserys Kristuje. Visus sveikinu, esam tikrai labai nuostabiame velykinėme laikotarpyje, kurio metu Dievo žodžio liturgija, Dievo žodis mus kreipia atkreipti dėmesį, kas yra Dievas, kas yra bažnyčia ir galų galiausia, kas aš esu. Ir būtent Dievo žodis, jisai mus veda prie to autentiško, būtent krikščioniško suvokimo, veda prie krikščioniškos tapatybės kaip tokios. Ir būtent šis sekmadienis, ketvirtasis Velykų sekmadienis, yra vadinamas gerojo ganytojo sekmadieniu. Ir Dievo žodis, ypač Evangelija, pagal Joną parodo aiškiai, kad šios dienos, šios sekmadienio skaitinys yra iš taip vadinamo gerojo ganytojo skyriaus, kur Jėzus save pristato kaip gerąjį ganytoją. Ir brangus broliai seserys, kalbant apie tą gerojo ganytojo epitetą, pirmiausia, turime sustoti ir pasižiūrėti, koks yra istorinis fonas, kodėl Jėzus naudoja būtent šį epitetą, kodėl jis naudoja šį įvaizdį. Ir pirmiausia, norint kalbėti apie gerąjį ganytoją kaip po tokį, turime atsispirti nuo tam tikro kultūrinio atspirties taško. Ir tarkim, vidurio rytuose, kalbant apie piemenavimo tradicijas, turime pastebėti tai, kad piemenys, kurie turėdavo savo avis, jie avis nevarydavo, neidavo paskui avių bandą, bet eidavo priekyje. Ir avys pagal balsą iš tikrųjų atskirdavo, kur yra ganytojas. Taigi, ėjimas priekyje, avys girdi savo ganytoją. Kitas labai svarbus momentas, jau pats pirmas sakinys pasako tam tikrą atspirties tašką, kodėl Jėzus sako, aš esu gerasis ganytojas. Atkreipkime dėmesį į vieną labai smulkę detalę. Aš esu. Ar nieko tai jums neprimena? Ir jeigu mes pasižiūrėtume į Torą, ypač į išėjimo knygą, ten mes atrastume, kad Dievas, jisai pasako Mozei savo vardą. Mozė klausė, ką man pasakyti, kas mane siuntė. Dievas pasako savo vardą, aš esu, kuris esu. Pasakyk tai tave, kad tave siuntė, aš esu. Ir jeigu žiūrėtume į žydų kalbos tam tikras gramatinius sumetimus, tai pastebėtume, kad
daiktavardis kaip po toks yra kylantis iš veiksmažodžio. Žydui svarbu yra veiksmas. Ir Dievo vardas yra veiksmažodis. Būti, esantysis. Pavyzdžiui, žydai jie nesupranta žodžio sąžinė, jie nenagrinėja tokio dalyko, bet jie greičiau kelia klausimą, kaip teisingai gyventi. Taigi, to pasekoje būtent žydui yra svarbiausia veiksmas. Ir taip ir iškyla tas Dievo paveikslas. Jie neima svarstyti, jie žino tai, kad kas yra Dievas. Dievas yra kūrėjas, bet visa šventrašio patirtis rodo, kad kaip Dievas veikia. Jie daugiau žvelgia į tą Zachor atminti tą Dievo veikimą. Ir būtent čia Jėzus pasako, kad aš esu Dievas, aš esu gerasis ganytojas. Kitas toks labai, sakykime, evangeliškai skanus prieskonis šio sekmadienio būtent evangelijoje yra tai, kad Jėzus sakydamas, aš esu gerasis ganytojas, jisai atsispiria nuo tokių dviejų Senajame testamente tokių pasakojimų. Ir pirmasis pasakojimas yra susijęs su Moze, kuris atveda tautą prie pažadėtosios žemės. Ir Mozė, jeigu mes skaitome šventąjį raštą, mes matome, kad Mozė jis negalėjo įžengti į pažadėtąją žemę, bet jisai, jam buvo uždrausta, bet jisai susikviečia tautą ir sako, kad reikia paskirti vadus, vadeivas, tam, kad Izraelio tauta nebūtų kaip avys be piemens. Ir jau čia jau mes galim pastebėti, kad tauta kaip po tokia tampa, ta, sakykime, avių kaimenė. Ir tai vienas toks atspirties taškas. Ir kitas atspirties taškas yra būtent psalmėse. Tai yra 23 psalmė, kurioje Dievas yra pristatomas kaip ganytojas. Ir jeigu mes viską sumetam į vieną krūvą, galim pastebėti, kad Jėzus šiuo epitetu pasakymu parabolė, kad aš esu gerasis ganytojas, jisai apima tai, kas yra jau pasakyta Senajame testamente skaičių knygoje ir galų galiausia psalmėse. Labai yra įdomus pats kontekstas to, aš esu gerasis ganytojas. Ir palyginimas epitetai apie gerąjį ganytoją yra Jono 10 skyriuje, bet jeigu mes pasižiūrėtume skyrių prieš tai, kas darosi Jono evangelijoje, Jono 9 skyriuje, tai mes pastebėtume, kad Jėzus išgydo vieną neregį. Ir būtent tada prasideda visa konfrontacija. Išgydymas įvyko būtent per šabą. Ir tas neregys eina į šventyklą, jis dėkoja Dievui, o jį tuo metu, kaip galima sakyti, užsipuola, sakykime, visa ta kunigiška ir fariziejiška grietinėlė ir pradeda jį kamantinėti. Ir tas pats neregys, jisai tik tai pasako faktą, konkretų faktą, kad buvau aklas, dabar regiu. Ir viskas pasiekia tokį kulminacinį tašką, kad tas neregys yra išvėjamas iš savo tikėjimo bendrijos. Ir aukštieji kunigai fariziejai nepriima jo liudijimo. Jis tampa persona non grata savo tikėjimo bendrijoje dėl to naujumo, dėl naujo Dievo veikimo ypatumų. Ir būtent po šito pasakojimo iš karto seka toj tikrai labai gražus tas Jėzaus epitetas, palyginimas, aš esu gerasis ganytojas. Ir čia yra kaip kontrastas pateikiamas. Ir būtent tuo Jėzus pasako, kad aš ganau kitaip, negu gano jūsų tautos vadovai, tai yra rašto žinovai, fariziejai. Aš nepalieku savo avių. Aš ieškau vienos paklydusios.
ją parsivedu atgal į savo kaimenę. Būtent čia ir išryškėja Dievo ir žmogaus būtent tas ganimas. Ir jeigu pasižiūrėtume dar į graikišką Jono Evangelijos vertimą, tas aš esu gerasis ganytojas, tas yra žodis kalios, kuris reiškia išvertus į mūsų kalbą, aš esu nuostabusis ganytojas, aš esu pats pačiausias ganytojas. Kodėl? Nes jis yra Dievas. Jėzus yra Dievas. Ir būtent tas ganimo atskaitos taškas ir yra pats Jėzus. Visų mūsų žmogiškų veiksmų būtent centras yra pats Jėzus. Turėtų būti taip. Dabar žvelkim trupučiuką į visą šitą aš esu gerasis ganytojas, į šią tikrai labai gražią Jėzaus ištarą iš dvasingumo teologijos pusės. Ir visų pirmiausia, tas aš esu gerasis ganytojas yra tam tikras kvietimas Jėzaus mums, bažnyčiai kaip po tokiai, eiti vidinės laisvės keliu. Aišku, mūsų tą vidinę laisvę gali pagrobti tokie vagys kaip baimės, sielvartai, kažkokie nesusipratimai, nesusišnekėjimai. Tai gali pavergti mūsų laisvę. Ir tada kyla klausimas, jeigu mano laisvė kaip tokia yra pavergta, tai kaip aš galiu iš tikrųjų vesti kaimenę. Ir brangus broliai ir seserys, tas Jėzaus kvietimas sekti paskui, ne, aš esu gerasis ganytojas, yra kvietimas į tai, kad Dievas per savo ganimą, kaip po tokį, būdamas tuo laisvės šaltiniu, jis su žmogumi dalinasi savo laisvę. Ir mūsų atliepas kaip po toks, bažnyčios atliepas kaip po toks, yra būtent atsakymas į tą velykinį Jėzaus įvykį. Kai Dievas, būdamas laisvu, save atiduoda dėl žmogaus. Ir čianais tas Dievo ganimas pasireiškia per pašaukimo klausimą. Čia irgi kitas labai svarbus klausimas, bet Dievas nemanipuliuoja žmogumi, bet leidžia jam laisvai augti būtent per savo pasirinkimus. Taigi, šį sekmadienį tikrai girdėsime nuostabią evangeliją. Ir evangelija, jinai, aš jau n kartų sakiau, kad jinai yra provokuojanti, kad jinai yra išvedanti, išmušanti mus iš mūsų pačių susikurtų patogumų. Ir tegul jūsų širdis ir protus, sakykim, talžo vienas klausimas. Ar aš pažįstu Jėzų kaip gerąjį ganytoją? Amen.